Pirmą kartą Jėkiškių Šventojo Ignaco Lojolos koplyčia yra paminėta 1784 metais Joniškio parapijos mirties metrikų knygos įraše. Veikiausiai 18 amžiuje iškilusiai koplyčiai popiežius Pijus VI 1786 metais rugsėjo 12 dieną suteikė titulinius Šventojo Ignaco Lojolos atlaidus. 1868 metų statistiniame Kauno gubernijos savade pažymėta, kad koplyčia pastatyta vietos gyventojų. Kaip atrodė pirmasis koplyčios pastatas, nežinoma. Ši koplyčia yra viena iš nedaugelio Lietuvoje išlikusių medinių koplyčių atspindinčių kaimo architektūros bruožus. Medinė šventovė stovi kapinėse ant nedidelio, bet lygumose aiškiai išsiskiriančio kalnelio. Iš gulsčių tašytų rąstų suręsta koplyčia orientuota į rytus. Planas ne visai geometriškai taisyklingas, be stačių kampų. Vertingiausia šio medinio sakralinės architektūros paminklo dalis – aukštas valminis stogas su kraigo viduryje esančiu bokšteliu, arkinės dviverės durys, puikūs langai šoninėse sienose. Prie kairės šoninės koplyčios sienos ir jos kampo su presbiterija prišlieta kvadratinė, dvigubai žemesnė zakristija yra kitokios konstrukcijos ir statyta vėliau nei pati koplyčia. Dėl jos avarinės būklės 2024 metais perstatyta naujomis medžiagomis. Vienintelis vėlyvajam barokui būdingos kompozicijos dviejų skirtingų dydžio tarpsnių koplyčios altorius įrengtas prie galinės presbiterijos sienos. Altoriaus titulinis Šventojo Ignaco Lojolos paveikslas 1969 metais buvo paimtas į ateizmo muziejų, o 1990 metais į altorių įkomponuotas menkos meninės vertės paveikslas. Remiantis kompozicija ir dingusių drožinių ypatybėmis, manoma, kad altorius buvo sukurtas 18 amžiaus antroje pusėje profesionalių vietos meistrų. Koplyčioje išlikusios liaudės baldžių darbo atvirojo tipo būdingų iš klasicizmo stiliaus paveldėtų formų, klausyklos, netaisyklingai ištekintos, retokos profiliuotos barokinės formos presbiterijos ir choro baliustrados. Tipiškos struktūros, įprastų sudedamųjų dalių Jėkiškių koplyčios pastatas pasižymi savitais proporcijų, plano niuansais ir atskirų elementų sprendimais. Jis reprezentuoja medinę liaudiškąją Joniškio krašto sakralinę architektūrą, išsaugojusią archaiškų bruožų ir įeinančią į Lietuvos medinės architektūros lobyną.